Sveiki, čia Ramūnas iš Atmerkakis ir šis šiandienos video skirtas žmonėms, kurie užsiema tinklinio marketingu. Tie, kurie yra tinklinio marketinge ir nori sužinoti, kaip rasti tų klientų, kaip rasti naujų potencialių klientų, su kuriais galima kalbėti, kuriems galima pristatyti savo produktą paslaugą ir automatiškai parduoti ir iš to patiems uždirbti. Dabar pagrindinė problema tinklinė marketingė, kuri visiems žmonėmis, su kuriais kalbu, visiems yra ta pati ir egzistuoja dažniausiai. Tai yra, kad kai pažįstami baigėsi arba kolegos visi baigėsi, iš tikrųjų labai labai sunku rasti tų naujų žmonių, nes reikia ir eiti galbūt į seminarus, visur kitur dalyvauti, ir ypač, kai jeigu dirbi pagrindinį darbą ar turi kažkokį kitokius užsiėmimus, tai daryti pakankamai sunku. Ir aišku, automatiškai tai sumažina ir pajamas, ir galbūt netokie žmonės atsirenka, kurie norėtų pirkti, galbūt atsirenka tik tokie, arba ateina tik tokie šalia būna, kurie nenorėtų pirkti, arba tiesiog visą laiką jiems reikia įrodinėti, ir tai tiesiog gaunasi, kad po to net nelabai noris, ir tas verslas toksai gaunasi kaip iš tikro našta. Tai aš padėsiu jums šiandien išspręsti, jeigu jūs esate tinklinė marketingė, šitie patarimai tikrai jums padės tą problemą bent jau išspręsti. Taip, ir dabar tokia schema, kuri, manau, visiems labai pažįstama, tai yra, kad kaip mes atranką tą darom, kaip mes atrenkam įprastai, jeigu tinklinė marketingą, kaip mes atrenkam žmonės, kurie po to nusiperka arba užsirašo produktą, nusiperka. Tai pirmiausia, aišku, pažįstami draugai, kolegos, nepažįstami, kažkur einame, bendraujame ir domimės, kokie žmonės yra, kas jiems įdomu, ir aišku, siūlome prekę savo paslaugą, ar tiesiog žiūrime, ar jiems tas reikalinga ar ne, tada pristatome. Ir jeigu jiems įdomu, mes aišku, kur kviečiame į pokalbį, į pristatymą, ir kai jau, jeigu jisai sutinka, aišku, daugelis nesutinka, nes iš karto nori klausti pagrindinį, o tai kokia čia kompanija, koks produktas ir ką tu man sakysi. Ne? Bet jeigu jie sutinka, tada mes darome pristatymą ir tie, kuris susidomėjo, turbūt dar vieną praleidau, bet turėtų būti, kad dar jeigu susidomėjo, tai dar toksai yra asmeninis dar pokalbis, kur viens ant vieno grinai. Ir aišku, žmogus jeigu nusiperka, tada būna pardavimas. Čia aišku, žiūrim, kalbame iš 100 žmonių, nusiperka 2, 3 ar daugiau galbūt. Tai kodėl tas modulis yra pats sudėtingiausias ir skaudžiausias visiems žmonėms, kurie dirba tame? O tai dėl to, kad mes einame, atrenkame žmonės, atranka tai yra vyksta aklai. Kitaip sakant, jeigu mes turime pleistrą ir mes einame visiems siūlome pleistrą, tik dėl to, kad tas pleistras labai labai geras, tiems žmonėms neįdomu, nes jeigu aš jums dabar duočiau pleistrą, sakyčiau, laikykis savo kišenėje, jeigu kada nors tau prireiks tikrai, tu galėsi jo pasinaudoti. Žmogus tiesiog arba neims, arba išmes, arba jam tuo metu visiškai neaktualu. Bet yra žmonių, kurie dabar kraujuoja, kuriems dabar nesvarbu, koks tai net pleistras, jiems dabar šią akimirką reikia. Ir mes, aišku, bandome per tokiu būdu, mes bandome juos atrinkti, mes bandome daryti. Bet didžiausia problema yra ta, kad mes beveik visą savo laiką pragaištame bandydami būtent kalbėti kartais su žmonėmis, kurie iš vis net nesidomi, arba jiems tik jie niekada gyvenime nepirktų iš mūsų. Ir dėl to, jeigu išeina tam labai laiko, labai mažai laiko lieka būtent kalbėti su žmonėms pardavimuose. Plius tenai reikia būti psichologiškai pasiruošus, nes žmonės ir visokių įsitikinimų turi, ir prieštaravimų. Ir tenai būtent, jeigu mes neskiriam viso dėmesio, mes labai labai tada kenčiame būtent mūsų pardavimai ir labai kenčiame netgi pristatymuose, nes tai mus labai sekina. Ir po kažkiek laiko tai tampa iš tikro netgi didesnė našta ir didesnis darbas, negu dirbant kažkur tai sėdint visiškai nieko neveikiant beveik darbe. Ne? Taip, tai kame problema ir kaip jie išspręsti? Kadangi niekas šitų dalykų nelabai ir mokė, galbūt jūs, bent jau dabar šiais laikais, kadangi technologijos labai greitai vystosi, yra daug lengvesni būdai. Ir pažiūrėkime naują modelį, kuris būtent yra sudarytas iš tų beveik pačių elementų, tik tai jisai yra eiliškumo tvarka visai kitoks. Ir pamatysite, kiek nusimeta būtent tie dalykai, kur reikia galvoti, sukti galvą, kaip tu naujų klientų, iš kur tu naujų pažįstamų gauti. Nes jeigu norima ilgai dirbti, jų reikės ir reikės ir reikės.
Tai kitas modulis tai yra, kad naudojami, aš pavadinau tiesiog, kad merka akis formulė. Formulė šitą naudojant, mes pritraukiame automatiškai, nieko beveik nedarydami. Mes sėdime, laukiame, ar tai elektroninio pašto, ar tiesiog kažkas užpildo formą. Mes laukiame tų žmonių, kurie susidomėjo. Aišku, ten žinutė kokia turi būti, yra tam, taip sakau, atmerka akis formulė, tai ten įeina ir žinutė, ir kaip tą pasiekti žmonės, ir kad jie susidomėtų, ir kaip užsiregistruotų. Aišku, tai visa tai yra nemokamai, iš tikrųjų nemokamai, šiais laikais galima viską nemokamai pasidaryti, ir tai tikrai neužtunka daug laiko, ir iš tikrųjų labai paprasta. Jeigu moki naudoti WordPress, tai yra Office vadinama tą Wordą, tai tu moki ir tuos dalykus pasidaryti. Ir dabar naudojant atmerka akis formulę, mes gaudome automatiškai, gaudome žmonės, kurie susidomėjo, kuriems įdomu. Aišku, ne produktas, mes nekalbame apie produktą. Mes kalbame labiau tą viršesnį lygį, kur yra būtent ta kryptis. Ir jeigu jam įdomu, jeigu jis susidomėjo, mes aišku duodame tam tikrą informaciją, ir jeigu jam tas įdomu, jis susidomėjo, jis savo kontaktus palieka arba tiesiog įveda savo elektroninį paštą arba telefoną ir mes galime su juo kontaktuotis, mes galime su juo kalbėti, jam siūsti tam tikrą informaciją, kuri vėlgi nėra pardavimas, nėra įkišimas, o tiesiog kuri naudinga yra ir kuri žmogui iš tikrųjų padeda apsispręsti arba tiesiog pagerina kažkaip jo gyvenimą. Ir būtent mes kalbėdami su juo arba kontaktuodami, mes galime iš karto pereiti į pokalbį ir pristatymą. Ir tas žmogus, kuris jau atėjo, mūsų prašo, kad mes jam paskambytume, kad mes jam papasakotume arba padėtume kažkaip tai, yra daug didesnis malonumas su juo kalbėti, nes mums nereikia įrodinėti nieko. Jisai pas mus ateina. Mes visą laiką galime grįžti, kad jisai paprašė tos pagalbos, kad jisai nori daugiau, kad daugiau kažko gyvenime. Ir mes būtent galime jam padėti tai. Ir tas pokalbis, pristatymas ir, aišku, pardavimas. Ir kaip tai skiriasi, pažiūrėkit, kad mes nepradam nuo pokalbio, mes pradam nuo susidomėjimo. Nes tas pokalbis tada visai kitoks bus. O susidomėjimas, kur pirmoji vietoj buvo beveik paskutiniai vietoj, kur labai daug darbo, kad atrinkti žmonės, kad susidomėtų, pristatymus, daryti pokalbius, dar kažkaip, tai mes labai daug laiko gaištame. Čia mes galime pakeisti. Mes galime turėti susidomėjimą pirmiausiai, tada pokalbį ir tada labai, pakankamai labai didelis procentas pardavimų būtent. Nes jeigu, sakykime, šitoje vietoje atėjo 100 žmonių, nusipirko 3-5, tai čia pagal šitą formulę atėjo 10 žmonių, iš jų nusipirko 5 ar 8. Ir kaip tai keičia tada žaidimą visą? Keičia tai, kad jūsų pagrindinis darbas ir yra būtent kalbėjimas su žmonėm, kurie jau suinteresuoti, kurie nori to, ką jūs turite, geresnę tą ateitį, kurią jūs galite jam prižadėti ir atnešti. Jisai prašo jūsų, kad jūs pagelbėtumėt jam. Ir aš žinau, su daugeliu žmonių, kurie tinklinio marketinge kalbu, tas ėjimas pa žmonės ir bandymas rodyti, aiškinti, kad jie kažką turi, ko jums reikia, yra lygiai toks pat darbas, kaip ir kažkur kompanijai bandant įkišti produktą, kur žmonėms net neįdomu, nes iš tikro po kažkiek laiko netenki tos energijos, netenki susidomėjimo ir net po to nenori daryti, nes, aišku, reikia tam seminarus lankyti po to, motivacijos, kad tikrai būtum dar laimingas ir toliau dar darytum, bet čia yra kaip mašina, žinot, benzino užpyliai, pravažinėjai ir vėl turi pilti. Nėra to vidinio užsivežimo, nėra to džiaugsmo iš tikro, kur žmonės ateina pas jūs ir jie nori, kad jūs jiem papasakotų tai, ką jūs norite papasakoti. Ir tai tikrai nėra didesnio džiaugsmo, negu kalbėjimas su žmonėms, kurie tuo pačiu domisi, ko jūs. Jūs randate bendrą kalbą su jais ir tada pardavimas gaunasi ne kažkoks tai kišimas, ne kažkoks tai oficialus pristatymas, o iš tikro draugiškas bendravimas tarp žmonių, kurie yra bendraminčiai ir kurie gali vienas su kitu pasidalinti kažką vertingo ir taip pabudu pagerinti savo gyvenimą. Jeigu nori sužinoti tą atmerk akis formulę,
užsiregistruok žemiau esančioje anketoje, tam tikras detalės tiesiog paduok ir mes susieksime ir atsiųsiu tam tikrą informaciją, kuri būtent parodys, kaip tiksliai gali labai greitai per vieną, dvi dienas, nežinodamas ten jokių kodavimų ar kažkokių tai labai specialių dalykų, naudojant internetą, kaip gali tų klientų gauti, kad jie pas tave ateitų, tau duotų mikrofoną ir tu galėtum su jais pradėti bendrauti. Čia Ramūnas, atmerk akis, žemiau kaip ir sakiau, užsiregistruok ir atmerk akis, formulė bus tavo.